Sveiki visi. Aha. Sveiki, Ksasil. Su kuo kalbi? Su žmonėm. Tai kur asilą matai? Aš su asilu dabar šneku irgi. Pala, čia trečias žmogus yra pokalbį. Nėra. Tai o kur yra? Nėra, tai nėra ką padarys. Nėra. O, reikia bandyti čia šitą Nu, įsijungti. brama, užpas man zombi, vaikas negali pabėgti, gait. Yes, respawn. Ir Jo, blėt. čia nieko nekeičiam, bandom eiti. Aš jau du kartus numiriau. Aš jau žinau, aš prožaidėjus. Aš einu tarp vaisių čia pažaisti. Tarsi indis mapą. Ar jį? Pei, ta pei, nu. Pei! Biš. Biš jį du biš. Ja, biš. Biš. Ką iš čia vyko? Tu kurva zombi. Dala pidars nori, ne? Tai nečiu. Kolu, gaus. A, bled, bėg. Ne, bėg, jau apgavom. Ik trolams. Gaitė, apgavo mane. Aš nesiorientuoju, kur aš randuosi. O, atsireikėt bėgiai žaist. Jep. Ką čia tu daro? Huiti znaju. Jaučiu komandas konsoliai. What the fuck? Jai būt naikin. Tai grįšiu. I'm back. Persijungiu į pay. Ir žaidžiu tikiuos iš naujo. Nežinau. Damn. Man dabar FPS nerasta. Reikėjo pasaulio ir restartuot. O, taip mėgins. Na, restartau pasaulį. Ha, 15 FPS. Į sutvarkį viską, ką gali ir dar sumažinu grafiką. Aš CSL užvenčiam FPS. Ugh, tu kurva. Pizdėt, tu... Triple kill'ą, kad jis padarė. Aš taip nemoku. Jei, aš pasiungiu hardą. Jei, tai gali būti labai linksom. Viskas gerai, gerai. Tucu. Atrodo, būtų boss blogai pasidarės. Spūsi sūlytis, kas tie. O. Ne, atstok, atstok. Tu esi nepažįs. Šrimti. Vietu to, kad smūkti, išgėrė Coca-Cola. Smart. Pati, žmonės tie greiti. Ne, hardą pasidarė. That's fun. Ai, aš jau mėriu. Na, pirmas zoom'e prasileidau, what the fuck. What is happening right now? Kaip aš nubu žaidžiu, ne vien savas. Ne vien su vapu nemok šaudyt. A vapu. O, chocolate cookies. Man jis tiek akmenis atrodo kaip chocolate cookies. Kvalinis ausainį. Ne, ausainis kvalinis gabaliukas. Kaip
Eik za dūlę. Liks vieną punktą ir 5 sekundžių. Eik za namo. Ok, hello team, I do miss you. Prem ty. Kas per huidą? Huinia. Vapšie, huinia. Aš negaliu vieną zombę užlaužytis man su kromto. Kromtalo. Vieną nebėra. Manis du kartų nebėra. Man atrodo, aš bus per prisidarnėjus. Pradėjau ant hardą žaisti. Two spawn. Skarba. T-spawn. Žirona. Paktuks. Šnurs. Galės pasikarinti. One more, kef. Biškį lagin. Andras paktuks. Šit geresnis. Man šis patinka. Nice. B tunnels. Nu ką nesmogi? Nesnervink. Tuo valandas būna, kad smogi. B, go B. Man vėl šakės. Buvo stovant hardą žaisti iš pat pradžio. Jo, kokį 20 kartų spundžio, kad smogtų iš paktuką į... Į... Tiesiog, nieko nedaro spundą, kad smogtų iš paktuką. Good job, guys. Good job. Aš tiek žaisiu ant hardą, nieko šnešiu. Man reikia... Reiks sustvarkyti tik FPS. Pastvarkyk gyvenimą ir FPS sustvarkės. Oh my god. I'm joking, my friend. Don't worry. I'm crying, joking. My friend. Don't worry. I'm going to cry. Ačiū, Mark, kad prižiūrėjote mane. Kad sužudėjai mano svajonės. Ir ką? Tam yra draugai. Kad palaukšti juos ir sužlugdyti visą jaunesį. Nu. Krauja, krauja. Ar čia negalima sudaryti kundučių? Aaaa, keturkojus! Fokėt! Tokio drift, mano fokas. Aš nemok vairuoti. Pajuto. Avariją padarė, pagaliau šyvykė vieko. Šmok važiuoti, nes nemokė. Išsirauk savo draugą, trakojį. Nemanė jau. Be keturakis, o keturkojus. Ai, buvo, tai nebe keturakis. Mūsų gyventi, nes nemūsų. What the fuck, jis yra dėlant sums nuo kalno. Sukečiu čia pusę kaimo. Galim bevaryti toliau. Aš išsiek išgyvenį. Aš nežinau kaip, bet aš išgyvenį. Skills, I need some skills. Ne, nereik skillų. Esi vienas omdės kaip vienu nužudyti. Aš kažkokius mumbus davę atsiesio lošti. Kai man sakas. Aš kažkokį mutantą žaidžiu, kaip mane atsiesiek. Lauk. Really free AVP? Ką? O, aš norėjau sakyti, ką dar AVP, tik kad nėra ginklų, bet kad
Правда, пистолета блёд. А, че вы-то королик, ты лос. Я бы пистолет от тебя отрекатур. Яй, мони! Пинем голову. А, Сергей, вторю. Пушка. О, полк на один, скяры. Новый пол тапка ба. Дилу на револьверис. И... Филин. Я бы старта буга не потейся, кор... Ужгот дарит, бет... Раш, кот... Опен. А, вот. Справим, да подказывай, потому что шнеки и бранкой. Ne, aš nežinau, nusišnyk, aš tik sakau, kad įrodo tas būks, kur atidaryti spintutę ir da, liepa spausti atidaryti. Aš tau atidaryti, kad tu darai naujį. Craft. О, вот. Ай, Ригман, не заменяйте, посмотри снайпа. One piece, one. Посмотри, слышь. Пистолета снайпа. Careful, you might check doors, double doors. He has silke. Careful, he has silke. Oh my god. Nežinau, kaip angliškai pavadinimus, nu. He has silke. Everyone, dog. Go way long. Wrong. Nice. Take a VP. Debil. Я на картинах туалетов будь сругайся суль. Так, загарат, так пишет, как пельну еб свайкт. Касаке? Это руга за сулиц, галь, будет скеп шнапс на удовне. Понятно? А, ну шеп. Вы же вы кокес, yes, блядь? Виноги. А, йо, тогда мы гарам. Фиги боль. Фиги винс. А, па, титр. Ей! Сульки! Žinai, ar ką tai reiškia, izolėsi plus žironai. Labai šūdins skaups. Labai geras skaups. Bi. Nereikia susitikti su anfaliu zombi, nes jis dabar pastatė. Kad pasakys, kad izolėsi apvieniu žironus, reikia mokėti izolėsi mums būti. That was the right, you idiot. Bramba sako, look to the left. Bramba pažiūrėjau, nieko nėra, iš kitas pusės išlenda. Oh, the bile. Bam! Ir mane nužudė. Fuck. One teaspoon. I mean, sorry. Negi aš mėrys. Susilki. Mėrys. Paaiškink tu man logiką, kaip nušovė. Žodžiu, mano teamą jis adėjo toks vien su avapo, ne? O kito, nu teamą jis adėjo vien toks susilki. Ir tas susilkė, paskui sugebėjo nužudyti tą su avapo. Tu blamba nemokšu įspėdžiai. Man kai visą laiką turėjo nebeleis šaudyti. Can someone buy me MK, please?
MK. Tai tai tu sakant pasimt smoke, pasimt steak kažkokiam. Būtų kiek. Pradėjau prapesinėti. Aš irgi. Behind you. T-spawn. Nebesitėm, man ant turinio. Kažkaip daug sunkiau. Aš kažkaip nesąmonė. Pundo, kad smogt. Nieko nedaro. Kas dešimt paspaudim smogį. Reik auto mešklikę. Pasimt, aš dar taip. Jo. Kau bandama nuhdyt, aš pasimu pelytai pradės pundyt. Jo. Kad nenužudytų. It's B. Go B. You fucking idiot, it's on the box. B stairs, B tunnel stairs on the box. Stop fucking around and kill them already. Got to kill the first for a breeze. Fucking noobs, mate. Nah, oh, can I check them? Huit is now. Scott, man, brothers. Scottish. Arba Scott. Arba Ireland. Į airiją. Airiečių. Kaip sakas airiečių? Kaip. Antros Lietuvos. Kok. Nenori su jim bendrauti. Fuck you, bitch. Yes, man. Oh my god. Forest military night vision goblin. Yes, mate.